Ekonomika šiandien. Laida rengia Lietuvos laisvosios rinkos institutas. Labas rytas, žinių radio klausytojai. Štai ir atsibudome su nauja valdžia, naujomis idėjomis ir, kaip sakant, jau 72 valandos po balsų skaičiavimo, o jau turime idėjų ir turėti valdiškų vaistinių, ir valdiškų parduotuvių, ir valdiškų bankų. Tai apie visą tai šiandien ir pašnekėsime su Tadu Povilausku, Seb Banko vyriausiu analitiku. Labą rytą, Tadai. Sveiki. Ir Luku Savicku, investuotojų forumų politikos ir viešųjų reikalų vadovų. Labas rytas, Lukai. Labas rytas. Bet prieš tai būtent apie vieną iš tų dalykų, apie vaistinės, pašnekėsime su Elena Kvedarinė telefonu, Lietuvos vaistinių asociacijos vadovė. Labą rytą, Elena. Labas rytas. Tai turbūt girdėjote siūlymus, kad įsteigs valdiškas vaistinės ir valdiškose vaistinėse vaistai bus pigesni. Kaip vertina tokius siūlymus? Taip, iš viešosios erdvės mes tokius siūlymus girdėjome, bet noriu paminėti, kad valstybinės vaistinės veikia ir šiuo metu. Jos teikia tokias pačias paslaugas, kaip ir privačios vaistinės. Tik tai vaistų kaino šiose vaistinėse tikrai nėra mažesnės, o dažnai yra ir didesnės. Taip pat buvo daug savivaldybės vaistinių, bet dėl didelės konkurencijos jos neišsilaiko ir bankrutuoja. Pavyzdžiui, pernai buvo uždarytos visos Klaipėdos savivaldybės vaistinės. Taigi, iš tikrųjų, Lietuvoje vaistinės tarpusavyje, tarp vaistinių yra labai didelė konkurencija. Ir kaip žinom, Lietuvoje vaistinių kainos yra reguliuojamos. Visų vaistų kainos yra reguliuojamos, taigi yra nustatomos tiek kompensuojamiems, tiek nekompensuojamiems vaistams ribos. Kompensuojamiems vaistams yra nustatyta mažmeninė kainos riba, kurią vaistinės gali tik mažinti. Nekompensuojamiems vaistams yra nustatyti antkainiai, kuriuos taip pat formuojant vaisto, nustatant vaisto mažmeninę kainą, galima tik mažinti. Taigi, dėl didelės konkurencijos, kaip jau ir minėjau, tikrai vaistų kainos vaistinėse yra daug mažesnės, negu yra nustatytos ribos. Ar teisingai suprantu, kad sakote, kad jau dabar vaistų kainos yra reguliuojamos ir jūs realiai pardavinėt už mažesnę negu reguliuojama kaina? Taip, taip. Mažesnė ir aš dar noriu pabrėžti, kad vat būtent, kad kainos struktūroj didžiausia kainos dalį sudaro gamintojo kaina, tai yra iki 80%. Vaistinės antkainis, faktinis vaistinės antkainis jau sumažinus vaistų kainą yra kompensuojamiem vaistam yra apie 5%, nekompensuojamiem vaistam yra 20%. Taigi dar didelę vaistų kainos dalį sudaro PVM mokestis, tai yra nekompensuojamiems vaistams yra 21%, tai yra vienas didžiausių iš ES valstybių. Tai jeigu dažnai vaistų kainos yra lyginamos su Lenkijos vaistų kainomis, tai aš noriu pasakyti, kad jau, pavyzdžiui, Lenkijoje PVM mokestis yra 8%, Estijoje 9%, Latvijoje 12%. Taigi, aišku, kad galima būtų sumažinti kainas ir sumažinus PVM mokestį. Gerai, ačiū, Elena, turime, žinokit, baigti su jumis, turime dar du pašnekovus, tai ačiū labai už situacijos paaiškinimą. Tai va, grįžtame į studiją, tai pratęskime gal šitą vaistinių temų. Kiek yra apskritai ekonominės logikos, kad dabar valdžia užsims vaistinių biznių ir dėl to sumažins kainas? Mano nuomonė, tos logikos beveik visiškai nėra, nes kaip minėjo ponė, tai ir dabar vaistų mažmeninės ir didmeninės kainos jos yra reguliuojamos per antkainius. Tai jeigu jo valdžiai labai nepatinka ir mano, kad kainos yra per didelės, aišku, dėl to galima ginčytis, galbūt taip, galima iškoti priežasčių, kažkuriuose stadijose gal tai importo kainos yra per didelės, gal didmenoj, gal kažkur taip tai yra problemų, bet jau aiškus yra saugikliai, per kuriuos galima žaisti ir kaip tą pavadinkim, jeigu tai yra perteklinis pelnas galima mažinti. Bet aš vėlgi šiandien peržiūrėjau oficialius mažmeninių ir didmeninių vaistų prekybininkų pelnus už praėjusius metus. Na, man tenais pelno maržos nuo 1-5% įmonių, nu, man jos nekelia kažkokių didelių klausimų, kad tai būtų dideli viršpelniai. Tai vat, aš manau, kad šita idėja yra visiškai, nu, kaip sakyti, logikos nematau. Plus čia vėlgi lygiuojamas, tarkim, į Švediją, va, tai jeigu čia per alkoholio
pardavimus. Tai Švedijoje, kuri turėjo monopolines vaistinės iki 2009 metų, jinai vėliau jas privatizavo. Ir kokios yra pasekmės, tai yra bent keli tyrimai, va, dar šiandien spėjau permesti, kad kainos mažėjo vaistų po konkurencijos atsiradimo. Tai vat, tai kaip ir papasako, kad konkurencija dažniausiai kainas sumažina, o ne priešingai. Lukai, kaip investuotojai vertina tokius planus? Tai manau, kad mes visi šiandien, bent jau prie šio stalo, tikriausiai sutarėm, kad iš principo vadovautis logika, kad valstybinė vaistinė kažkodėl sugebės išsiderėti geresnės kainas iš didmenininkų ir siūlyti geresnės kainas, konkuruojant su privačiu sektoriumi, yra labai sudėtinga įsivaizduoti, kad jie sugebės tai padaryti. Praktika rodo, kad mes jau šiandien, kur matom, kad jeigu valstybė turi įmonę, kuri konkuruoja su privačiu sektoriumi, privatus sektorius dažniausiai, ir ką vaistininkų atstovai šiandien pasakė, rodo geresnius rezultatus, tai šiuo atveju tikriausiai reikėtų vis dėlto galvoti apie tai, koks buvo pas pagrindinis tikslas. Tai kiek man teko girdėti viešoje erdvėje, tikslas buvo susietas su tuo, kad Lietuvoje yra mažos pajamos. Dėl to, kad yra mažos pajamos, vaistai yra užima labai didžiulę dalį ir yra skaudi dalis biudžeto, didelį dalį visuomenės. Tai kur link galim žiūrėti? Mes galim žiūrėti link pajamų didinimo, visiškai kitas sektorius priemonių atsidaro, arba galim žiūrėti link didesnio kompensavimo. Tai gal, o gal čia yra susiję, va, atidarys valdišką biznį, bus daug darbo vietų, žmonės uždirbs ir va, padidės pajamos. Galbūt ir susiję. Bet tikrai bendroji sumoje tai bus nuostolis, ne pelnas. Aha, ir aišku, turbūt tą nuostolį dengs mokesčių mokėtojai. Būtent. Gerai, yra buvo ir kitų idėjų, vat reikia valdiško banko, regionų plėtros banko. Tadai galite ir nepasisakinėti, jeigu čia jums interesų konfliktas, bet Lukai, ar padėtų, vat vis tiek esat dirbę ir su Investuok Lietuva, gal iš tikrųjų, jeigu atsirastų bankas, kuris finansuotų projektus regionuose, gal tai čia didelės, gal ir atneštų daug gėrio į Lietuvą? Na, aš manau, kad po bankų galima labai daug įvairių funkcijų paslėpti. Ir čia galbūt vietos diskusijai yra, vėl grįžtant prie pagrindinio tikslo, kokį mes tikslą keliam. Jeigu tikslas yra eiti į konkurenciją su Lietuvos bankais, privačiai veikiančiais bankais, dėl einamųjų kasdienių funkcijų, manau, kad čia erdvės tokiai vizija yra labai maža. Bet jeigu čia yra tikslas turėti kažkokį tais fondų valdymo įrankį, kuris efektyviau arba centralizuotai bando nukreipti tam tikrus finansus į regionus, galbūt tą linkime kažkoks dialogas ir gali būti vykdomas. Nieko nesupratau. Ta prasme, Europos Sąjungos fondus ar ką? Taip, na, jeigu kalba yra apie kažkokių fondų ar valstybės ar europinių nukreipimą į regionus, tai ta funkcija jau ir taip yra vykdoma, bet jeigu kalbėt apie tiesioginę konkurenciją su veikiančiais bankais, yra labai dviejotinas pasiūlymas. O tada iš tikrųjų yra sumažės finansavimas projektams regionuose ar, nežinau, verslam regionuose, ar čia vėlgi yra viena iš tokių populiarių žinučių, kad bankai nefinansuoja? Turbūt ta žinutė buvo aktuali 9, 10, 11 metais, taip po kriziniais metais, kuomet tas finansavimas jis buvo pribotas daugeliui, galbūt tik regionas, tik ne regionas. Dabar situacija vėlgi yra priešinga ir tas paskolų augimas ir tas finansavimas jis regionuose jis yra tikrai atrištas ir čia problemų nėra. Aš galbūt, kur matau vat, valstiečių žaliųjų, vat, tą esminę, kodėl jie turi tuos skaudulius, tai yra turbūt ir su pono Jakeliūno galbūt siejasi tą patirtimį su krizinė, kad vat, kai buvo didžiuliai nuostoliai, kad bankai turėjo didžiulius nuostolius ir kad jie vat, tą finansavimą, skolinimą sustabdė. Tai vat, kad to nebūtų, jie galvoja, kad jeigu bus valstybinis bankas, tai per krizę jis toliau skolins. Bet, nu, žiūrėkit, tai iš esmės Skandinavijos bankai, jie įnešė milijardą eurų 9 metais į bankų kapitalą. Jeigu bus kita krizė, tarkim, nu, kažkada, jeigu jinai bus, tai jeigu tai būtų valstybinis bankas, tai vis tiek jis patirtų nuostolius, reiktų valstybei nešti tuos milijardus į valstybinio banko kapitalą. Tai ar valstybė pati atras noro ir finansų kriziniu metu įnešti pinigus? Na vėlgi, plus turim vėlgi, turim Europos centrinį banką, kuris reguliuoja mus, kur dabar mes patys jau kaupiam pinigus potencialiai naujai krizei. Tai esmė, tai tų apribojimų ir tų pasiruošimų krizėms, nu, tą daro Europos centrinis bankas. Ir aš manau, kad na, ta patirtis blogoji iš 9 metų, jinai yra pasimokyti, ir ją tas klaidas taiso reguliuojant instituciją, tai Lietuvos bankas, Europos centrinis bankas. Ar nėra taip, kad, čia tokia mano hipotezė, kad
finansavimas, ar dalis finansavimo iš tikrųjų yra sumažėję, bet tai yra dėl to, kad buvo įvesti, kaip sakant, va, kaip jūs sakote, ribojimai nu, iš pačios valdžios, kad negalima, kaip sako, visiems skolinti, ar ne? Reikia pasimokti iš krizės, už tai dabar, pavyzdžiui, pirki butą, reikia jau turėti ten pradinį įnašą ir panašiai ir panašiai. Tai nėra taip, kad, pavyzdžiui, atlaisvinus tiesiog tą skolinimo reguliavimą, būtų pasiektas panašus rezultatas. Nu, taip, kitai tariant, bet vėlgi, atlaisvinus tuos limitus, tai iš karto mes sukuriam galimas didesnės problemas atėjus krizei. Tai nu, man tai neskamba gerai. Gerai. Jeigu kalbėti bendrai apie tos dalykus, vat, pasiūlymą turėti vaistinės, pasiūlymą turėti banką, ar čia skleidžia kokią nors žinią apie Lietuvą jau, ar dar ne? Ar čia, taip tariant, vat, užsienio partneriai, jau, kaip jūs galvojate, jau rimtai vertina vat, tokius pasiūlymus, ar čia vis dar suprantama, kad čia yra tik politinis lygmuo, ką tik baigėsi rinkimai? Na, manau, kad reikia suprasti, kad rinkimai, kaip čia mes sakėm, baigėsi prieš porą dienų, tik ką balsai suskaičiuoti. Ir šitam fone galbūt reikia šiek tiek leisti ir filtruoti tas pirminės idėjas, tuo labiau, kad dar nėra surasti koalicijos partneriai, su kuriais reikės susitarti dėl konkrečių priemonių. Manau, kad tikrai bus grįžtama link tikslų ir pačios priemonės peržiūrimos. Tačiau kalbant apie tą platesnį signalą, būtent šitais klausimais, mes esame procese link stojimo į EBPO. Ir vienas iš tikrai vertinamų sričių yra, kaip mes dirbame su valstybės įmonėm, kiek jų buvimas yra tikslingas ir kiek jų veikla yra efektyvi. Tai manau, kad šitam kontekste šitie kelimi klausimai yra tikrai aktualūs ir na, reikėtų nepamiršti, kad tai gali būti neigiamai vertinama stojimo procese. Ir dar jeigu apie tos, vat, kokia yra reakcija iš investuotojų, vat, tiesiog atėjo pirmąjį laiškas vat, asmeniškai iš Japonų investuotojų, kurie čia investuoja Lietuvos obligacijas ir klausimas, na tai kaip vertinat naują valdžią. Ir vėlgi aš asmeniškai stengiausi neužsiminti apie tas visus tuos radikalius nesnius pasiūlymus, nes vėlgi, galbūt tikrai gazdinti investuotojų nereikia užsienio, nes tai turbūt galbūt tai ir bus atsisakyta tų priemonių, nes aš manau, kad užsienio investuotojus tokie parašymai, kad vat, pas mus gali būti didesnis kišimasis į rinkos ekonomiką, jis manau tam tikrą neigiamą atsvalgį tikrai paliktų mūsų valstybės atžvilgių. Bet čia ne tik kišimasis, na, kišimasis tai dažnai per reguliavimą yra kišimasis, taip, taip. Kaip ir čia yra tiesioginis dalyvavimas arba teimas ir pasakymas, nuo šiol šiuo verslu užsims valdžia. Tai lygiai taip pat galima pasakyti, nuo šiol baldų verslu užsims tik valdžia ir niekam kitam neleisim. Ar tai yra kažkas bendras, jūsų galva, ar čia yra bendresnės kažkas tendencijos atspindys, galbūt pasaulyje tokie dalykai vyksta, ar čia yra kažkoks, nežinau, specifinis lietuviškas noras vat, kažką padaryti kitaip? Na, kažkokių pasaulinių tendencijų tokių man pačiam kaip ir nematau, tačiau čia galbūt iš tiesų yra susiję ties tuo, kad priemonės galbūt buvo, kai rengiamos, jos buvo su jomis šiek tiek paskubėta. Dėl tikslų galima kalbėtis, bet pačios priemonės šiuo atveju, man atrodo, kelia diskusijas ir problemas tiek derybose su galimais koalicijos partneriais, tiek kelia va, tos tam tikrus galimus pavojaus signalus užsienio investuotojams, kad dabar tam tikrose sektoriuose rinkose, ir tai gali plėstis ir kitus, jeigu mes priimsim tokius sprendimus, valstybė gali ateiti į tiesioginę konkurencinę kovą. Tai šitoje vietoje tas priemonių pasirinkimas galbūt buvo šiek tiek skubuotas dėl to, kad tai gali išsiųsti tikrai negatyvų signalą užsienio investuotojui, kad šiandien yra atvira, o ateityje galbūt bus konkuruojama. Mhm. Ir aš manau, kad vėlgi, kad jeigu taip žiūrėti ilgalaikį tos pokyčius, 30 metų, vis tiek vakarų Europoje yra atsisakoma valstybinių verslų. Tai yra ta tendencija vyksta. Ir kaip yra alternatyva, tai kaip net yra reguliavimas. Kad tiesiog neužtikrinti, kad nebūtų. Nes aišku, tasme, yra tam tikrų verslo sričių, kur jeigu jos nėra reguliuojamos, tai tie patys vaistai, tie patys alkoholis, nu, ten visi supranta, kad tas verslas jis turi būti reguliuojamas, nes jis yra socialiai jautrus ir jis atneša socialinės tam tikras problemas. Bet užtenka tų svertų per reguliavimą, per antkainius, per kažkokius draudimus reklamai, bet kad valstybei kištis į pačiai daryti verslą. Na, vėlgi, tai turbūt tas buvo daroma prieš 50 metų, 60 metų, nes tie patys Švedijos alkoholio mažmeninės prekybos tinklas, nu, jis yra
atsiradęs prieš keliasdešimt metų. Tai nėra, kad jisai yra prieš 10, prieš 20. Tai yra iš tų laikų, tai yra iš esmės dar tie pokariniai metai, kai dar visoje Europoje buvo tas bumas valstybinių kompanijų. Tai iš tų laikų tas atėjęs. Ir tiesiog švedai, kaip sakyti, jie po to jie tiesiog to neliberalizavo. Kad darė beveik visą Europą, kad buvo 70-ieji, 80-ieji, ten tečia ir visa politika, kad tiesiog reikia atsisakyti tų visų valstybinių verslų, tai tas yra švedijoje pasilikęs. Tai mes žiūrėti vieną pavyzdį, kuris yra, nu, vėlgi, užsilikęs, nu, turbūt yra, reikia plačiau žiūrėti. Jeigu neklysiu, tai švedai anksčiau ir alkoholio gamybos monopolį turėjo, ne tik prekybos, ir stojant jau kažkuriais metais į Europos Sąjungą, tai jiems iš esmės šito dalyko reikėjo atsisakyti. Tai žodžiu, sako, kad tendencija būtent pasaulinė yra būtent atsisakinėti valdiškų parduotuvių ar ten valdiškų verslų ir eiti prie privataus, taip? Per reguliavimą, bet viską reguliavimas tikrai nemažėja. Reguliavimas, turbūt jaučiam, kad viso pasaulyje tas reguliavimas yra didelis, bet reguliavimas, o ne verslo darimas. Valstybės vardu. Ir čia labai svarbu dar pasižiūrėti šiek tiek iš būtent to užsienio investuotojo perspektyvos. Tai užsienio investuotojas visuomet labai vertina savo reputaciją kaip pagrindinę savo valiutą iš esmės. Ir reguliavimas yra dalykas, kurį jie priema labai rimtai ir dažnai, renkasi dar griežčiau tam tikrus elementus save pakelt kokybę dar aukščiau. Tai, ir tai išsiverčia tai, kad kokybė yra ženkliai solidesnė, tai yra tarptautinės veiklos, o patys darbuotojai, kas iš tiesų mums šiandien yra aktualu, dažnai uždirba Lietuvoje dvigubą vidutinį atlyginimą ir dauguma darbuotojų pas tokius kompanijas ir nori dirbti. Tai iš esmės kalbant apie tai, ar valstybinės įmonė galėtų pasiūlyti dvigubą didesnį negu vidutinį atlyginimą ir ar didžioja dalis darbuotojų rinktųsi dirbti valstybinė įmonė ar privačioje tarptautinėje kompanijoje. At nežinau, aš manau, kad viena vertus galėtų pasiūlyti. Nu, kitaip tariant, jeigu neskaičiuoji pinigų arba jeigu tavo akcininkas yra valstybė, kuris nesitvarko efektyviai, tai galima turbūt pasiūlyti ir 1000 eurų pardavėjai tokioje parduotuvėje. Tai klausimas, aišku, kiek tai bus teisinga, kiek tai bus efektyvu ir kas už tai sumokės. O nėra taip, kad vėlgi, labai lūkiai kitą gerą pavyzdį paminėjai apie neskaidrų valstybės įmonių valdymą. Ir man taip, vėlgi, aš dar nežinau, bet man taip šviečiasi, kad jeigu mūsų dabartinės įmonės, tarkim, turime energetikos įmonės, kurios yra labai aiškiai reguliuojamos kainos nustatinėjimas ir tai jos vis tiek nesugeba tų dividendų ar ko pelno pervesti į valstybės sąskaitą, arba turime kokius nors Lietuvos geležinkelius, kurie pastoviai neturi pelno, bet turi daugybę išlaidų. Ar nėra taip, kad čia kuriama dar vienas kažkoks tai darinys, kurio veiklos irgi nelabai kas supras, kur pirks pardavinės alkoholį, pasislėps daug galų, nu ir kažkas už skirtumą, už per brangų pirkimą dar ne vieną namą pasistatys. O čia aš sutikčiau, kad labai didelė problema Lietuvoje yra, kad reguliuojančios institucijos, jos arba jos nėra motivuojamos, jos nėra skatinamos, jos neturi pakankamai kompetencijos ir būtent ta priežiūra, jinai labai užstringa ir kad vat, paskui gaunasi, kad jie yra arba reguliuojamos veiklose būna kažkokie antpelniai ir, vat, pavyzdžiui, nu, tiesiog pavyzdys Vilniaus energijos, ne, pavyzdys yra, kad irgi veikla kaip yra reguliuojama, bet visi viską žino, kad tenais yra kažkas blogai, priežiūra žino, kad kažkas yra blogai, bet nesugebama daug metų nei iš valstybės, iš valdžios, nei iš priežiūros institucijos nesugebama atrasti ir kaip sakyti, pasinaudoti, kad ten yra blogai ir kad tą taisom, tą keičiam. Tai vat tas priežiūros institucijų, kaip sakyti, ar tai yra, nu, galbūt ir finansavimo trūkumas, galbūt motivacijos, bet vat tas labai turi įtakos. Ir vat jeigu vėlgi, kaip sakyti, valstybė kuo labiau reguliuoja, tai bet reguliavimas turi būti kvalifikuotas ir jis turi būti veiksnus. Nes jeigu reguliuoja tiesiog, kad aš esu reguliuotojas ir aš nieko nedarau, tai irgi yra blogai. Mhm. Bet taigi, ar va, gerai, korupcijos galimybė, lūkai, tavo galva čia padidėja ar ne? Na, aš manau, kad mes galime tiesiog dar pasižiūrėti į tai, kokią dabar mes turim situaciją. Mes turim situaciją tokią, kad jeigu neklystu, kiek mes mažiau negu 100 turime valstybės įmonių šiuo metu Lietuvoje, iš kurių yra lygtais 42 miškų urėdijos.
Ir tas klausimas yra, kad kažkada priimtas sprendimas, kad reikia steigti valstybinį įmonę, dabar nors turime visus strateginius sprendimus praeitos ir šios vyriausybės, kad reikia mažinti valstybės įmonių skaičių, jas efektyvinti, jungti ir jeigu įmanoma privatizuoti, tačiau tas procesas yra be galo skausmingas ir lėtas. Ir tas neefektyvumas, jisai kartais labai ilgai sprendžiasi. Tai rizikos, kaip vat, sakot, korupcijai ar neefektyvumui, manau, kad tikrai yra. Ta rodo kitas valstybės įmonės. Tačiau klausimas, kaip mes sugebėsime, jeigu toks sprendimas būtų priimtas po to, tai turės labai ilgalaikės pasekmes. Tikrai taip. Ir aš žinau, kad aš visas tas pasekmes vis tiek sumokėsim mes, tai yra mokesčių mokėtojai, ir dėl to man šiek tiek kliūna. Gerai, apie šitos nelinksmus dalykus šį visai negero oro trečiadienį diskutavome su Tadu Povilausku, Seb banko vyriausio analitiku ir Lūgu Savicku, investuotojų forumo politikos ir viešųjų reikalų vadovo. O žinių radijus raginu pasilikti su žinių radiju, nes po trumpos pertraukos mūsų kasavaitinė rubrika Stebime valdžią. Ekonomika šiandien. Laidą rengė Lietuvos laisvosios rinkos institutas. Stebime valdžią. Kągi, sveiki sugrįžę į mūsų kassavaitinę rubriką, kur aptarėme, ką protingo ir nelabai šią savaitę pasiūlė valdžia. Kritikuojame. Na, taigi, turbūt teko girdėti, kad buvo didžiulė diskusija apie tai, ką daryti su PVM lengvatą šildymui. Iš pradžių buvo nieko nedaroma, po to prieš pat atrodo, jeigu neklystų rinkimus, finansų ministrė pasiūlė, kad tą lengvatą reikia naikinti, tada socialdemokratai pasakė, kad nereikia, visi susiginčia ir, žodžiu, tapo neaišku. Tai dabar Seimo biudžeto ir finansų komitetas pritarė siūlymui pratęsti šitą PVM lengvatą iki kitų metų vasaros. Na, mano galva yra taip. Reikia baigti žaisti su šita lengvata ir apsispręsti. Ar mes tiesiog norime mažiau apmokestinti energiją ir tada tiesiog apskritai visai energiją taikyti mažą PVM, ar mes norime padėti tiems, kam reikia pagalbos. Kitaip tariant, ar mes žiūrime į šitą lengvatą kaip į socialinę paramą. Nes jeigu žiūrime kaip į socialinę paramą, tai daug protingiau ją ir taikyti kaip socialinę paramą tiems, žodžiu, duodant tiems, kam reikia pagalbos, o ne visiems. O šiaip, manau, PVM'as galėtų būti 15% ir nieko nuo to blogo nenutiktų, tik geri dalykai. Kritikuojame. Taip, ir vėl vyriausybėje šiandien tarsis dėl išankstinių mokėjimo kortelių registracijų. Apie kokias korteles kalbu, būtent apie telefono SIM korteles. Paprastai tariant, žinote, Lietuvoje dabar yra tokių kortelių, kur nusiperki kortelę, ten yra numeris, kažkiek už ją susimoki ir gali naudotis. Tai dabar yra pasiūlymas, kad, vat, kai pirksite ežį, pildik ir visas tas kitas korteles, reikės užregistruoti jūsų vardą, pavardę, gimimo datą, adresą, asmens kodą arba įmonės kodą, žodžiu, kad būtų galima atsekti, kas šita kortelė naudojasi. Na, kodėl tas yra siūloma? Tai todėl, kad vidaus reikalų ministerija taip tikisi kovoti su telefoniniais sukčiais. Na, manau, šitoje vietoje yra gera iliustracija, kaip nereikia kovoti su telefoniniais sukčiais. Jeigu pripažįstame, kad daugybė šitų telefoninių sukčių sėdi kalėjime, tai na, ar laisvės atimimo šitoje, žodžiu, kalėjime arba tardymo izoliatorija, tai žymiai protingiau yra blokuoti ryšį tardymo izoliatorija, negu visus žmonės priversti registruoti šitas SIM korteles, nes kaliniai piknaužiavo sistemą. Nes jeigu neklystų, kaliniai apskritai neturėtų turėti telefono. Tai vietoj to, kad kovoti su problema ten, kur yra sukeliama, mes dabar visi privalėsime registruoti savo SIM korteles. Ir tai sukels daug nepatogumo, ar kai kurios SIM kortelės netgi greičiausiai netgi pradings. Abejojame. Taip, vyriausybė toliau svarsto naujos redakcijos konkurencijos įstatymą ir vienas toksai esminis dalykas ar geras dalykas ten esantis yra perkelti nuostatas iš direktyvos, kad va, jeigu jūs nukentėjote nuo konkurencijos teisės pažeidimo, tarkime, nuo kažkokio tai susitarimo ar dar kažko, ar buvote įstumtas iš rinkos nesąžiningų konkurentų, tai jūs galėtumėt kreiptis į teismą ir išsireikalauti, kad tie žmonės, kurie pažeidė konkurencijos įstatymą ir žalą, kurią jūs patyrėte, jums atlygintų. Ir man yra puiki nuostata. Problema, kad yra apribojimas ratas iš ko galima, kaip sakant, prisiteisti už žalą. Ir šitoje vietoje valstybė elgiasi visiškai nesąžiningai, įpamiršdama, kad vienas dažniausių konkurencijos įstatymų pažeidėjų yra viešo administravimo subjektai, o ypač savivaldybės. Ir
Ir šitoje situacijoje, jeigu jūs, tarkime, savivaldybė elgėsi nesąžiningai, ne, ar ministras parašė korupcinį įstatymą, ar tai yra neįstatymo įsakymo projektą, dėl ko jūs buvote išstumtas iš rinkos ar patyrėte nuostolių, tai tokiu atveju jūs negalite kreiptis į teismą, kad jums būtų atlyginta žala. Jeigu buvo žala ir jeigu buvo nusikaltimas, pažeidimas, tai manau, žalą turėtų atlyginti tas, kas ją padarė, nesvarbu, valdininkas jis ar ne. Pritariame. Į Seimą yra grąžintas naujas viešųjų pirkimų įstatymas. Vėlgi apie viešuosius pirkimus turbūt visi daug žinote, turi savo nuomonės. Ir, bet šitoje vietoje geras, ar mano galva, teigiamas pakeitimas, kad jeigu yra daromas vidaus sandoris, kitaip tariant, jeigu, tarkime, savivaldybė perka pati iš savęs ar savivaldybė perka iš savo pačios įmonės, tai ji turės įrodyti, skelbti konkursą ir įrodyti, kad šios lėšos yra panaudojamos efektyviai ir kad niekas kitas šitos paslaugos neturi teikti. Tai aš manau, tai yra geras žingsnis teisinga linkme, nes labai dažnai su tuo vidaus sandoriu, kuris buvo numatytas, na, kaip palengvinamoji priemonė, yra piknaudžiavimo. Kai perki pats iš savęs, tada nesvarbu nei kaina, nei kokybė. Pritariame. Taip, didėja bazinės pensijos dydis nuo 112 iki 116 eurų, tai, žodžiu, gali pensija kai kam paaugti net ir apie 15 eurų. Tai, manau, gera žinia žmonėms, bet vėlgi, jeigu piktinatės, kad tik 4 eurais ar tik 15 eurų, tai na, yra priminimas, kad apskritai šita valdiška pensijų sistema ir veda į niekur. Yra finansuojama iš dabar mokesčių mokėtų surinktų pinigų, ir jeigu tų mokesčių mokėtų ateityje bus mažiau arba jie nieko neuždirbs, tai mažės ir jūsų pensija. Normalus dalykas yra iš tikrųjų pensiją kaupti ir pačiam būti susitaupius. Tai tikiuosi, kad naujoji valdžia šitos galimybės neuždraus. Pritariame. Taip, čia iš tos serijos, kur pritarėme, kad nepritarė. Žodžiu, buvo siūlymas šeimos kortelės įstatymo projektų, kurį pasiūlė Renkų rinkimų akcija, kad žodžiu, šeimoms būtų išduota nuolaidų kortelė ir pagal tą nuolaidų kortelę gautum tą nuolaidą į teatrą, kiną ir panašius dalykus. Tai vyriausybė šitam dalykui nepritarė ir, manau, daro gan teisingai. Reikia vėl tik baigti žaidimus su kortų ar kortelių dalinimu. Daug jau kur privatus sektorius taiko nuolaidas šeimoms ar šeimoms turinčioms vaikų ar galų galėje tiem patiems vaikams, tai ne valstybės reikalas yra išdavinėti nuolaidų korteles. O jeigu iš tikrųjų valstybė rūpinasi, kad žmonės, vaikai turėtų kur leisti laisvalaikį ar būreliuose leisti laiką ar panašiai, na tai tam reikia toliau turėti krepšelio sistemą, kur, tarkime, kiekvienas vaikas gauna tam tikrą numatytą sumą pinigų, kuris gali panaudoti būtent savo popamokiniam lavinimo, neformaliam ugdymo ir ėjimui tą patį būrelį. Tai yra, manau, daug protingesnė sistema, negu žaisti va su šitais kortelių išdavinėjimais. Stebime valdžią. Tai va, tai buvo viskas, ką buvome paruošę šią savaitę. Susitiksime kitą trečiadienį, tikiuosi dar radikalesnių pasiūlymų, vat kaip valdiškos vaistinės ar valdiški bankai, kito laiko nesulauksime. Jūs klausotės žinių radio.